Sveiki atvykę į interviu su Veveriukais ir šiandien mes turime studijoje mūsų direktorę. Prisistatykite. Laima Jarmalavičienė, malonu labai visiems pristatau. Labai ačiū, kad sutikote būti klausiama. Tai klausimai, manau, minėjome, kad bus apie patyčias, apie visus šius dalykus. Tai jei viskas gerai, galime pradėti. Taip. Tai ar vaikystėje, paauglystėje patyrėte patyčias? Taip, patyriau patyčių. Patyčios buvo susijusios su mano išvaizda. Buvau tokio sudėjimo pilnesnio, tai tikrai patyčių nemažai patyriau. Galbūt aš galiu dar paaiškinti, kad kaip aš kovojau su tom patyčiom. Iš pradžių tai, žinoma, verkdavau, tais laikais, kai aš mokiausi, tos patyčios nebuvo taip iškeliamos ir apie jas nebuvo kalbama. Ir žmonėm, kuriem aš galėjau pasipasakoti apie tai, gal buvo mama, bet jinai buvo labai griežta ir aš tiesiog pati galvojau, kaip su jom kovoti. Tai tiesiog pradėjau sportuoti, numečiau svorį ir baigėsi patyčios. Taip. Čia kurioje klasėje maždaug viskas prasidėjo? Prasidėjo 6 klasėje, 8 jau aš buvau visiškai, tų patyčių nebebuvo, turbūt paauglystės laikotarpiu labiausiai. Ar buvo atveju, kai jūs tyčiojatės? Kažkaip tai, kaip pati patyriau patyčias, tai tyčiotis iš kitų, gal pačioj vaikystėje ten kieme, kai žaisdavom su vaikais, gal ir buvo tokios, kaip dabar galvoju, gal tos patyčios, ten neisiu su tavim žaisti, ar nepriimkim į smėlio dėžę to, galbūt tai ir buvo, bet tai sakau, buvo dar, kai aš pati nebuvau patyrusi tų patyčių ir nesupratau, kas tai yra. Suprantama, vaikystėje, manau, visi turėjom tokių juokingų. Dabar šiais laikais yra labai daug visokių skirtingų tyčiojimosi būdų ir online, skaitmeninėje erdvėje, realybėje. Tai manote, kuris būdas yra tas žiauriausias? Aš manau, kad šitos kibernetinės patyčios, kurios vyksta per socialinius tinklus ir kurios tęsiasi per visą parą, nes tada tyčiojimasis tai yra ir žinutės, ir nuotraukų platinimas ir jos vyksta labai greitai. Vienas gali pasidalinti su labai daug iš karto vaikų. Tai manau, kad žiauriausios ir didžiausios yra šitos kibernetinės patyčios. O ką jūs patartumėt vaikams, kurie patiria patyčias, ar paaugliams? Aš galvoju, kad būtų tikslinga netylėti ir informuoti ar suaugusį žmogų, ar specialistą, ar mokytoją, ar tėvus tą, kurio pasitiki, kad nebūti vienam su tom patyčiom, neužsidaryti. Kad tiesiog, jeigu tai pastoviai tęsiasi, fiksuoti tas patyčias, daryti screenshotus, rinkti tas žinutes, ir kreiptis pagalbos, kad nebūti vienam, bendrauti su tais žmonėmis, kuriais pasitiki ir kurie nenaudoja prieš tavęs patyčias. Nes patyčios dažniausiai gimsta iš tų vaikų, kurie patys yra patyrę tas patyčias, ar tai šeimoje, ar tai gatvėje, ar mokykloje. Ir yra ir jaunimo pagalbos linija, ir vaikų pagalbos linija, kur galima ir anonimiškai paskambinti, pasikonsultuoti su žmonėmis, kurie tau suteiktų pagalbą, kad tik nepasilikti vienam. Arba užsiimti kokią mėgstamą veiklą, ar sporto, ar būreliais, kad neprisimti tų patyčių ir negalvoti, kad tai iš tikrųjų toks darais, kokiu norėtų tave padaryti. Labai geras atsakymas, mano nuomonė. Buvo kitas klausimas, kaip manote, kodėl vyksta patyčias, bet jau atsakėte į tą klausimą, kodėl to? Galiu dar pasakyti, pridurti prie to, kad patyčios, tai galvoju,
jos vyksta norint pažeminti, norint tapti lyderiu ar pritapti prie grupės. Ir tai yra pats toksai sunkiausias ar blogiausias jaunų žmonių prisiemamas poelgis, kadangi norint pritapti prie grupės, tu gali pasielgti ne taip, kaip tu galvoji, bet taip, kad norėtum, kaip apie tave galvotum. Tai va tos patyčios, tai manau, tikrai yra labai šiuolaikinio jaunimo toksai kaip ir išbandymas, kaip ir blogas įprotis, kuris gali padaryti netitaisomą žalą jaunam žmogui. O kaip manote, kas daugiau tyčiojasi, berniukai ar mergaitės? Ir kodėl? Aš galvoju, kad lygiai turbūt tiek berniukai, tiek mergaitės, tik skiriasi gal formos. Berniukų patyčios daugiau būna fizinės, susimušimai, pažeminimai tokie, o mergaitės daugiau taip socialinėje erdvėje, apkalbom, pasikalbėjimais, išmetimų iš grupės, jei tu nedarysi taip, kaip mes norim, tu būsi mums nedraugė, tas socialinis atstumimas. O patyčios vyksta dėl to, kad, kaip ir minėjau, arba norima tapti lyderiu bet kokią kainą, arba norima pritapti prie grupės, kuri net gal ir tu elgiesi ne taip, kaip iš tikrųjų galvoji, bet tu nori labai prie tos grupės pritapti ir tos patyčias tu pasiduodi jom į tą grupę, arba pats bijai, kad iš tavęs nesityčiotų ir tada pritampi prie tos grupės ir bijodamas išsiskirti ar būti atstumtas, tu gali patapti tuo, kuris tyčiojasi. Iš aukos, palikti skriaudiku. Čia yra blogiausias dalykas. Jo. O dabar šiais laikais patyčios vyksta visur mokykloje, namuose, socialinėje erdvėje, kaip nuoto, kurios daugiausiai vyksta dažniausiai. Dažniausiai vyksta ten, kur daugiausia susibūrė jauni žmonės, tai yra mokykla. Kaip apgailestaujama ir kaip bebūtų, bet mokykloje vyksta labai daug patyčių, kadangi vienoje erdvėje yra daug jaunų žmonių ir mokytojai ar suaugę žmonės ne visada gali ateiti pagalbą ir pastebėti, kad iš jauno žmogaus tyčiojasi jo bendraamžiai. Taip pat tai būtų ir treniruotės, ir aš galvoju, ir lauke, ir kieme, visur tų patyčių, kur susibūrė žmonės. Ten daugiausiai ir vyksta, nes yra ir tos fizinės patyčios, ir smurtinės patyčios, ir psichologinės patyčios. Jų tikrai daug yra formų ir kaip negaila būtų, bet mokykloje galvoju, kad jų būna daugiausiai. O kaip galvojate, patyčių patiria vaikai tik tai iš bendraamžių ar dar ir iš suaugusių? Be abejo, patyčios ateina nuo ko? Nuo suaugusių visų pirma. Kokį mes matom modelį šeimoje, kokį mes matom modelį aplinkoje, kur mes bendraujam. Televizija, kur pradedam nuo politikų, kurie pradeda tyčiotis vieni iš kitų. Ir tas pasityčiojimo šleifas tęsiasi tikrai daug. Ir suaugę net šeimoje, aš galvoju, ir tėvai net būna, kurie tyčiojasi iš savo vaikų. Yra ir mokytojų, yra ir kaimynų, nes modelį vaikai nėra blogi, visi gimstam geri, bet mūsų formuoja aplinka ir formuoja visų pirma šeima, kokioje šeimoje mes augam ir aplinkoje. Ir jeigu šeimoje pradedama tyčiotis, tada visos tos patyčios perauga į mokyklą ir per visą gyvenimą taip ir eina. Tikėkimės, tai kažko padės ir visas šis mūsų pokalbis nėra bereikšmis. Labai ačiū už mums suteiktą laiką. Ačiū Jums. Tikrai žinom, kad Jums tikrai yra svarbus. Ir labai ačiū dar kartą. Tai su Jumis buvo Zatyk. Beviliukai, tai aš esu Tauras. Ir aš Smirtė. Ir mūsų direktorė. Ačiū labai ir jeigu tyčiojasi iš Jūsų, netylėkite. Tikrai yra pagalbos.
yra žmonių, kurie jums padės. Ačiū labai. Ačiū Jums.